Kevinas Pangosas, na, šį sezoną kartais gal atrodo kažkiek psichologiškai trumpus jaugus tolimos toks su paniekinimu netgi blokas. Taip, čia tos atvejus, kai 20 taškų panašumas. Galdikas. Suvaidino Meškos paslaugą trečiajame kelinėje Juventusui, tačiau ketvirtajame vėl. Prasideda viskas nuo Juventus komandos blyksnio. Tu protingai žaisti vienu komandai. Štai tikrai ne taip žaisti. Artūras Valeika. Dėjimas iš viršaus perėmus kamuolį. Gerai situacijoje Vidius Galdikas, sunku tikėtis sėkmės ir Prienų komandai. O! Tai yra vienas iš dėjimų konkurso dalyvių. Džemaras Diksas pakabino kamuolį Aaronui Bestui, kuris netikėtai tarsi iš niekur įsibėgėja. Kita vertus reikia pasakyti, kad kamuolys įkrepšio tai krintas nebuvo. Jis įkrenta dabar. Džemaras Diksas. Fantastika. Aišku, teisėjai pasižiūrės epizodo pakartojimą, ar suspėjo amerikietis, bet atrodė viskas, kad gal net ir buvo laiku.